Tai ką, žiūrinėjat video apie maratonus, o ne? Ar tik tai čia nekvepia vidutinio amžiaus krizė, ką? Toks tokį sutiko? Turiu gerų žinių. Šiame video sužinosite, kaip man sekėsi ruoštis maratonui, ar daug treniravausi, ar daug triedžiau ir galų gale ar man pavyko pasiekti finišą. Nesuvaidintos emocijos ir tik tikri faktai jūsų teismui. Pasiruošę? Bėgam. Pradėkime nuo to, kas iš tikrųjų mane paskatino imti šio kraupaus ir daugeliu sveikų žmonių protu net nesuvokiamo sprendimo. Ar tai bus vidutinio amžiaus krizė, paklausite jūs? Galimai atsakysiu aš. Ar tai bus šiuo metu taip išpopuliarėjęs bėgimo trendas? Ne visai. Iš tikrųjų, turėčiau būti dėkingas savo draugam, bičiuliams, sportininkams, triatlonininkams, kurie visą laiką mane maloniai apgaubdavo kalbomis apie HRV, geliukus, vašką, tad net laikęs spaudimo ir norėdamas sužinoti daugiau apie tą vašką, aš nusprendžiau priimti iššūkį, nors man bėgimas, turbūt kaip ir daugeliu iš jūsų, buvo paskutinis dalykas, ką norėčiau daryti gyvenime. Tačiau mane motyvavo vienas klausimas: ar aš sugebėsiu? Nuo ko pradėjau? Nepatikėsite, bet kad ir kaip klišiškai skambėtų, pradėjau nuo bėgimo batelių. Senais laikais buvau įsigijęs batus iš Sport Directo, iš serijos nenoriu daug išleisti, tai pasimsiu va šitus 60 €. Kaip paaiškėjo vėliau, tie batai net nebuvo bėgimui, o haikinimui. Tai labai gerai, kad nepradėjau rinkti pasiruošimo kilometrų su jais. O gavęs rekomendaciją apsilankiau Vilniuje Sport Point parduotuvėje. Ten atlikau pėdos testą vadinamąjį, prasibėgau ant takelio, mano bėgsena, eisena buvo nufilmuota, įvertinta, kaip aš statau kojas ir taip toliau. Ir pagal tuos rezultatus man buvo pasiūlytos kelios avarinės opcijos, pasimatavau, išsirinkau ir įsigijau. Ir galiu pasakyti, negaliu patikėti, kokie yra lengvi ir patogus bėgimo batai. Tai kam įdomu, aš išsirinkau, man atrodo, New Balance Fresh Foam 880 modelį. Gerai, kurpaitės yra, dabar reikia pasiruošimo plano. Tai šioje vietoje pasinaudojau programėlę Strava, nemokamą trialą čiupau. Jie turi tokią funkciją, kad gali įvesti distanciją, kurią bėgsi, kiek nori dienų treniruotis ir gauni išsamų pasiruošimo planą su instrukcijom ir nurodymais. Labai patogu. Pradėjau ruoštis likus 8 savaitėm iki maratono, iš karto šokau į 4 pasiruošimo savaitę 12 savaičių pasiruošimo programoje ir tiesiog pradėjau bėgti. Tai pradėdavau visą laiką nuo apšilimo, viskas kaip priklauso, pėdutės, keliukai, klubai, prasijudinam ir lekiam. Treniruočių buvo įvairių, vienos buvo orientuotos į distanciją, jos ilginimą, kitos į greičio didinimą, teko ir pasprintuoti. Manau, kad per tą pasiruošimą, jeigu neklystu, nubėjau plus gal 4-5 pusmaratonius po 21 km. Pagrinde bėgiojau Kauno Kleboniškio miške. Čia mano buvo home spotas, geras takelis, miško pavėsis, netoli namų. Taip sakant, patogu ir efektyvu. Išbandžiau ir Kauno centro vaibelį, trasą Senamiestis Šančiai, palei Nemuną, patiko. Na, o ilgosius bėgimus bėgdavau Kintų miške prie Kuršių marių. Tai toks žemėlapio kaitaliojimas neleido užsirutininti ir maloniai motyvavo. Kas jums patiko su bėgimu, ponas? Kas jums patiko su bėgimu konkrečiai? Pasiruošimo metu man labai patiko jausti sportinį progresą, kad gali nubėgti kažkokią distanciją nesikankindamas, kad gali kontroliuoti savo kūno bėgimo metu, kad tai, kas buvo daug, tampa norma arba net mažai. Patiko matyti kitus bėgančius žmonės, iš tikrųjų nemažai sutikau jų kelyje, dauguma nusiteikia pozityviai, sveikinasi, tai tas irgi labai geras jausmas, primena, kad esi teisingam kely, tai labai fainiai šaika. Patiko tyrinėti, žvalgytis bėgant, užklysti tokius užkabarius, kur šiaip įprastai neužklystum ir nesi buvęs. Patiko, kad tiek laiko galėjau praleisti vasariškoj, lietuviškoj gamtoj, nesvarbu, ar tai būtų liūtys, balos ar kaitra, džiaugdavausi paslėpęs tam miške ten tarp tų lapų ir kaifuodavau vieną akimirką. Aš judu per mišką, nuostabi šviesa, kvapai, tai yra momentai, kuriuose tu pasijauti, kad tu esi gyvas, tu jauti visą savo kūną. Ir galų gale meditacija, ypatingai bėgam tuos ilgosius bėgimus, po kelias valandas, kada kūnas pereina į tokį automatizmą, kad atrodo mintis atsijungia nuo galvos, kūnas dirba savo, kojas bėga savo, o tu būni visiškai kažkur tai kitoj dimensijoje, kažką galvoji, labai įdomus jausmas patirti ir visai pasilgstu jo. Pagrindiniai iššūkiai buvo 2. Pirmasis tai būdavo užčiaupti smegenis ir daryti treniruotę nepaisant to, kaip tą dieną jautiesi, kaip tau sekėsi darbe, namuose ar dar kažkas. Ypatingai prieš ilgesnius bėgimus ten būdavo jau horizonte, matai kažkokie tai debesis kaupėsi, jau čia nespėsiu šiandien, gal čia rytoj, bet ne, aš laikiausi to, kad visą laiką nepaisant kaip kas vyksta tą dieną, aš darau treniruotę. Stick to the plan. Antrasis iššūkis buvo visokie fiziniai skausmeliai ir diskomfortai kojose, kurie nenori atsiranda didinant distanciją, didinant apkrovas, plus mano dešinė koja kelias yra operuotas, tai ta koja ypatingai jautriai jausdavosi, bet aš iš karto nustumiau tas mintis į šoną
primindamas savo, kad žmonės su protezais laksta ir panašiai ir kad aš neturiu čia jokio preteksto, dėl ko galėčiau skūstis, bet sąžiningai boluodavausi, rytais po treniruočių prasitampydavau, kaip sakant, ruošiau savo kūną, kad jis man kuo geriau tarnautų, tai va bolas ir mankštos tapo irgi neatsiejama pasiruošimo dalimi. Na ir būtų protinga išskirti turbūt ir trečią iššūkį, tai yra laiko planavimas. Iš tikrųjų reikėdavo visai pasukti galvą ir pastelioti į priekį, kad turėčiau laiko ne tik bėgimui, bet ir tinkamam apšilimui, prasivalavimui po to, kad nebūčiau persivalgęs, kad nebūčiau alkanas. Kitaip sakant, reikėdavo planuoti ne tik savo dienos laiką, bet ir visos savaitės tam, kad neatsidurčiau kažkokioj tai aklavietėj, dėl kurios aš po to nepadarysiu treniruotės. Vos nepamiršau vieno svarbaus klausimo, tai yra priverstinis sustojimas tualete. Tikrai priskirčiau į tokiam gal iššūkiui, gal net į ekstremalią kategoriją įdėčiau. Tai apie viską trumpai. Žodžiu, tai buvo vienas iš ilgųjų bėgimų. Atletas galimai per anksti ir per daug suvartojo geliukų, ko pasekoje jis buvo priverstas staigiai evakuotis į šalia kelio esančią pievą, pasislėpti už krūmų ir naudotis gamtos teikiamomis priemonėmis, nes civilizacijos priemonių atletas savimi neturėjo. Tai vienintelė tai palaima, kad tai įvyko prieš man įbėgant į miestelį, kur galėjo viskas baigtis daug liūdniau, nes šiaip situacija kaip filmuose eskalavosi va taip va staigiai ir jeigu nebūtų buvęs poto, tai galėjau labai apsigėdinti arba galėjo būti ypatingai ekstremalu. Tai kadangi jau prakalbam apie geliukus, ant lentynos ką tik radau vieną užsilikusį geliuką Siso, tai aš naudojau juos, irgi pirkau pagal rekomendaciją kolegų, kad jie geriau virškinasi ir panašiai. Ir iš tikrųjų šiaip man jie gerai tarnavo, išskyrus vieno šitą įvykį, bet ten aš manau, kad esu pats kaltas dėl dozavimo, o šiaip skoniai tikrai į kokakolinis yra, į obolinis yra, visokių yra. Tiesiog, jeigu ieškosit opcijos, galite pabandyti Sisą, man jisai patiko, ne vieną esu sušliurpęs. Tiek apie pasiruošimą, iš tikrųjų nemažai prikalbėjau, pažiūrėsim, kaip man čia pavyko papasakoti viską. Galėčiau pasakoti dar daugiau ir dar daugiau ir dar daugiau, eiti į detalės, bet manau, apie techninius elementus galima daug sužinoti, yra daug kitų visų video, o čia toks daugiau dvasinis pasipasakojimas, toksai kaip draugas draugui, ne? Viskas. Važiuojame į Vilnių ir bandom startuoti. Na, jeigu pažiūrėjote iki čia, noriu pasakyti, kad tikri šaunuoliai, čia yra nesuvaidintas gyvenimas tiesiai iš montažinės. Norėjau pranešti, kad maratoną bėgsime kitame video, kuris bus jau labai greitai. Jeigu patiko pirma dalis, palikite laiką, parašykite komentarą, jeigu turit klausimų. Na, o aš keliu video į YouTube ir einu pailsėti. Iki greito.